Sveiki gyvi, tai šiandien atvažiavom į mišką pasivaikščioti. Praeisim apie 10-12 kilometriukų ir tiek. Pasiruošim maratonui minimaliai, nes kas savaitę tebelieka. Tai va, žygis prasidėjo, tai žygiui pasiruošimas yra minimalus. Kepuraitė, kuprinė, ir šortukai. Va, šortukai. Ir batai. Tai jo. Tai parasibandysiu batus, kadangi nusipirkau naujus į maratoną, kalnus ir taip toliau. Tai pakeliu eidami pamatėm tiltuką aplūžusi ir ežeriuką arba prūdą. Einam žvyrkeliukais, tokiais takeliais, šuo takeliais ir visai neblogai einas. Tai ką pamiršau, tai saulės akinis, bet neesminė problema. Apie šitais slyvų žiedais. Ir aišku, džiugina tokie gražūs orai Lietuvoje. Tai rytoj žada iš vis tam virš 20, šiandien kažkas 26, 25. Taip lengva. Ką tai reiškia, kad reikia įsimaudyti, nes seniai nesimaudžiau. Tai jau šokių kukuriokių. Lastai visokiausi nuvirti. Man šokių užtvanka nesupras. Čia gal bebrai gyvena šiaip iš tikrųjų. Visokie rūpelius tada. Smagu. Ir kažkas pasidaręs nusileidimą, tenai šaltinis padaręs paliktas. Ir tas pats upelis, tai šaltinis įteka į tą upelį. Įdomu. Ką, einam tokiais žvyrkeliukais ir imam 2,5 kilometro. Ir žygiuojam po truputį toliau ir toliau. Dar po kol kas visiškai nėra sunku. Taip ir turėtų būti. Ką tik ėjome proskyną ir žiūrim, po bobausių kiek daug. Bet kiekvienoje vietoje keista. Jo, yra tų bobausių. Dabar einam mišku, kur galima, yra erkių. Tai vat, toksai takas. Žalia ir proskyna. Pilkumėlis. Vat kas nutinka, kai iškirtamas miškas. Va, matot, iškirto ir medžiai vat tokie vat nudžiūvę. Nes kadangi kai medžius iškirta, čia yra kosmosas. Bet taip reikia ir darom. Va, kai iškerta medžius, atveža ir sumeta į krūvas, o paskui turbūt atvažiuoja miškovežiai, pasikrauna ir išveža galimai kažkokias specialias vietas. Ką išlindom iš savo tako ir sveiki atvykę į aplūžusį seną taką. O tai va, atrodo Vilnius visokių aplindę. Va, išlūžęs tiltukas, senas kažkoks takukas. Einam, praeisim, gal rasim kokius soliukų ir stosim, va. Bet tiesiog išlindęs. Būtent tokį užsiraut net taip ir smagiai. Reikia labai žiūrėti po kojom. Ėjom pailsėjom, tai už manęs yra bėgiai ir tiksliai neatsimenu, bet galimai kažkada, mes čia prieš kažkiek laiko žygiavom, tik neatsimenu ar filmavau video, bet daug šansų, kad ne. Tai va, eisim biškį palei bėgius ir jau netoli į pusėjimą. Šiaip dar kojos neskauda, nes kaip praeitais metais maratone patys prisimenat, kas buvo. Po 3-2 kilų kojų skausmai. Tai va, bet čia, kad jau biškį pasiruošim galimai rimčiau.
turėtų būti smagaus kontento, vaizdų ir taip toliau. Tai tikiuosi, kad jūs žiūrėsit ir jums patiks. Tik priėjom kelią ir dabar jau judam tokių takų miško link šito, link mašinos. Tai po truputį einam ir nueis. Šiaip nelabai skauda kojų, nei pritrynė dar, visai neblogi batai. Patogu šiaip. Tik žiūriu, man taip kūnas šiaip pirmai skaudė, dabar jau normaliai. Tai va, žygiuojam tolyn. Žygiuojam tokiu miško takeliu. Čia medžiai neiškirsti ir vaizdas gražus. Liko nebedaug, apie 2 km iki mašinos, tai varysim, pasimaudysim ir turbūt viskas. Girdėjot, kas tai garsai? Eina savo. Jau labai nedaug liko, nes mes pravačiajam. Čia buvo šitas 2 poilsiavietas. Tai va, manau, nedaug liko. Kojų neskauda. Šiaip iš tikrųjų, tai aš jau maratoną laukiu. Tikrai turėtų būti smagu. Kiek žmonių, pasaka tiesiog. Tai va, jau greitai lėksim ir džiaugsimės, kaip sakant. Tai va, dar neatskleisiu, kas ir kaip bus, bet jūs tenais patys pamatysit, kas tenais bus. Tai mes einam link mašinos ir, o jūs žiūrėkit. Tai mašina už manęs, mes jau grįžom. Tai va, čia kur pradėjau video, kur ir viskas šiandien prasidėjo, tai jau ir pasibaigė. Saulė kaitina, mašina prikaitus, to išsivedinam ir lėksim. Lėksim į upelį, galimai išsimaudyti, atsigaivinsim. Ir ryte neparodžiau. Šliopana kažkas paliko. Žolėta, jau biškį dėvėta. Tai atvažiavome į Trakus prie ežero. Po kelių užvarėm į Norfą ledų. Tai varom išsimaudyti, atsigaivinti. Dabar pasidėjau biškį mašinai, tai ir kojų skausmas minimalus šlinda. Bet čia ne problema. Toks šiltas. Vėsus. Tai grįžom į Trakus, išsimaudėm ir viskas. Šį video čia ir užbaigsim, tai peržiūrėk šitą videos iki galo, paspausk like, paspausk subscribe ir kas nors sudomina, ar turi idėjų kitam video, parašyk komentarą ir susitiksim galima už savaitės. Iki.